Sveiki, jūs manęs neklauskit, kas čia per įvykiai, kas čia sproginėja. Tačiau Lenkijoje turime po pietų 2 įvykius. Toje pačiai vietoje pagal tą patį daviklį. Pirmas 2920. Mažas, bet neišskirtas. Jeigu ta pati vieta Bezda, jie neišskiria, nors pagal mane tai turėtų būti išskirtas. Nes baigtinis ir tada tam pačiam daviklė 49 500. Ir įdomiausia, kad šita Lenkijos vieta yra absoliučiai šalia Bresto. Na, galima galvoti, kad tai kažkoks tai mažas niukas ir tai būtų logiška, nes Lenkai tik tai apsimeta, kad nori įsivežti branduolinį ginklą, greičiausiai jisai stovi palei Baltarusijos sieną. Šitas kaimas su šita radiacija yra palei Baltarusijos sieną. Ir tokių įvykių bus ir būkime pasiruošę. Ir aišku, mes nesam pasiruošę, neturime jokių dujokokių, dar neatsigavom nuo to Bresto, jau Lenkijoje Bezda. Ir tai irgi visiškai yra netoli Lietuvos, gama radiacija yra labai greita. Jinai praskrenda, bet jinai negali neveikti, o prieš gama radiaciją, prieš įvykį skrenda visokie ionizuojančiai ir po įvykį. Dabar dar kas pažymėti, dalelių šiaip tai dalelių tarša nepasikeitusi, truputį Lenkijoje matyti. Dalelės tai jau yra susitvarkę. Ką žinai, norėtųsi čia kalbėti apie savo tą Armagedoną, bet čia niekam yra neįdomu, bet pažiūrėkit, kas yra padaryta. Aš jums nekartą sakiau, ką ta juodoji sekta daro su žmonėm. Jau šį kartą, kad sulikviduoti tėtį, jau pilnai jisai yra ištreniruotas. Kai jinai pabėgs iš namų, man neskambinti, jisai man neskambina. Jinai pabėgo iš namų, jisai kviečiasi tada greitai, jis tą patį pernai darė. Ir greitoji jo neimdavo. Ir vat dabar jei viskas laimingai baigsis, norėtųsi tėtės paklausti, o kas jeigu, kaip jis būtų 50 kg sveriantis, nepaeinantis, ir kai jinai pabėga iš namų, jinai niekada maisto nepalieka, kad žmogus numirtų. Ir jos niekur nėra. Aš jums dar pasakysiu, man yra labai bloga nuojauta. Aš negaliu su ja susisiekti. Laidinis nekelia. Jinai namie yra, kai su laidiniu paskambinė, jinai atsiliepia. Laidinis nekelia, mobiliako vyro nėra, blokavusi, nekelia. Ir kur jos su mano sesė išsitrenkė. Ir jeigu jinai tokia patrakus čigoniška, jeigu jinai važinėja kiekvieną dieną iš Druskininkų, čia vaidina žmoną, jei gali kas nors ir atsitikti. Ir aš žinau, man nemalonu yra tokios situacijos, kai tu šeimos narių, kad ir kokiu durnu negali pasiekti, sudurnavoja kažkur tai, išvažiuoja, laksto. Ir man pirštų galus vėl pradėjo skaudėti, tai matyt, galą jau per sveikatą. Bet kur negalas, šitokios nesąmonės. Ir tas tėtis nesupranta, kad jisai jos neprivers dirbti jo slaugė, nes jinai visų pirma labai daug metų riterių ordine yra princesė. Ir ne šiaip savo tikra, su mėlyna juosta bendrauja su Europos princais tikrais. Ir dabar princesė pristatoma, supranti, užpakalį vos nešluostyti, ir jinai dabar atšluostė 5 mėnesius ir viskas. Jums reikėjo girdėti, koks džiaugsmas mano babos, jau matyt, jos jau aptarė, kad jau dabar atsikratys. Kaip jinai su džiaugsmu manęs klausė, kaip mano atostogos. Šiandien tokia keista diena. Aš pagalvojau, kad šaiposi babcė, nes jinai visą laiką, kai aš kas keli metai paskambino, jinai iškenčia 1,5 minutės su manim kalbėti, aš dėl to ir nepaskambinu, man labai nemalonu tokie pokalbiai.
Ir tėtis dabar buvo ištreniruotas ir yra ištreniruotas lygiai taip pat iškentėti minutę, pusantros arba 40 sekundžių. Kaip mano motka visus ištreniruoja aplinkui. Kaip sesė nebendraudavo. Kaip brolis po sesės mirties visiškai nebendravo. Mačiau vieną kartą po sesės mirties ir po to jis dingo be žinios. Kaip yra ištreniruojami žmonės. Įtiki. Kaip brolis buvo įtikinėjimas, kad aš turiu mafiją ir kad aš jį su juodo mašinom seku. Tai jis, reiškia, buvo sekamas iki pagrobent. Ir čia mano pasirodo buvo mašinos, mano mafija, jūs įsivaizduojat. Ir sesė kažką, ta, kur gyva liko, vapėdavo kažkokias panašias nesąmonės. Tai ir tėtis turbūt yra įtikintas, kad aš mafijozas turiu tinklą. Ir man atrodo ir milicija yra įsitikinus, nes jie, kai kurie milicijos atredai, taigi man iš karto siūlo į snukį. Tipo kaip mafijozui. O kiti atredai bijo. Yra dar toks darbas su mafija, o atredas tai tie manęs bijo. Ten kažkokios tai jie patys save radikalizavę, įtikinę nesąmonių. Ir tėtis bijo būti gyvas, bijo, kad jam paduos valgyti. Čia ne, aš gyvenime neįsivaizdavau tokių dalykų. Jūs man papasakokit prieš 10 ar 20 metų. Mano tėtis, kuris storas visą laiką būdavo, kuris kartais bado dietą užsiimdavo, kad numesti 5 kilus. Dabar jisai bijo valgyti. Bijo, kad jį prižiūrės, jam reikia tos bobos, kurie jį niekina, davinėja supuvusi maistą, kuri dabar pabėgo iš namų. Jos niekur nėra, kur jinai, gal žinot, kur jinai yra, gal kas žinot, parašykit man komentaruose. Man iš viso, aš suprantat, kai esu netekus didelės dalies šeimos, man taip smilktelėjo, galvoju, jeigu jinai nebeatsiras. Iš tokio džiaugsmo, kad atsikratys dėdų, kažkur tai išlėkė. Ir viskas. Man žiauriai nemaloni šitą visą situaciją. Tai va, tai atleiskit už, niekad neįmanoma nešnekėti apie tai. Kad vėl pavarė savo bajerius abidvi bobos, jaunesnioji, senesnioji ir dar 100-metė viskam vadovauja irgi.